Pirmoji diena, pradedam maitinti sveikai, makaronai, vištienos, salotos, viskas kaip priklauso. Ir valgysim 5-6 kartus dienoje. Paskui gal ir daugiau, kol įsivažiuos. Gerai, skanaus, Deividai. O čia šiek tiek papildų iš proteinas.lt parduotuvės, kurie taip pat padės siekti geresnių rezultatų. Taip pat vertėtų paminėti, kad Deivido darbas yra sėdimas, reiktų paminėti štai šitą dalyką. Kiek dienų per dieną valandų sėdi prie kompo? Nuo 8 iki 12. Tai va, tai tas dar yra minus. Gerai, nieko, viską padarysim, kaip priklauso. Rankų diena. Laikai tiesų stuburą, atsilenki. Dirbi. Po karantino pirmą treniruotę padarėm rankas, jaučiuosi nerealiai gerai. Deividas taip pat jaučiasi gerai. Žodžiu, praeis mėnesiukas, įkelsim visą galutinį progresą, bet žinoma, šitame video bus daug visko. Tiek iš mūsų treniruočių, tiek iš mitybos. Ir aplamai, tikiuosi, jums šitas video neprailgs, nes jis bus ganėtinai ilgas. Tad visi būkit motyvuoti ir neapleiskit sporto vasarą, kaip sakant. Nu ką, atėjo ir kojų diena. Kaip jautiesi? Baisiai pavargęs jiems. Šalino mane labai. Nieko. Reikia daryti. Davai, nesilsim, važiuojam toliau. Tai ką, chebra? Nieko nėra paprasto ir lengvo. Reikia sunkiai liet prakaitą, jeigu norit kažko pasiekti. Davai, Deividai, varai. Dar, laužyk save, laužyk. Daryk. Maladės, šaunuolis. O taip reikia, chebra, dirbti. Bando eilė dabar. Kalbėjom su Deividu, kad jie jau truputį pabosta ir norisi kitos mėsytės biškį. Deividas įsisvajojo ir į makaronus grietinės pridėjo. Dabar bus išskirtiniai makaronai. Nu, va, Deividas daužo nugarą. Sutrauki, užlaikai raumenį pačiam viršui, va. Op, laikai. Gerai, vėl. Tiesų stuburą palaikai. O tai va. Labai gerai. Taip pat pas Deividą buvo silpna nugaros apačia, bet pradėjus sportuoti, pradėjo stiprėti visapusiškai ir visa nugara yra apačia ir nebejaučia tokių skausmų, kokie buvo seniau. Varai. O Deividas kaip stengiasi. Šaunuolis. Varyk. Davai, stumi dar. No pain, no gain, kaip sakoma. Trauki. Šaunuolis. Varai. Kojos didysis raumuo. Kuo labiau daužysim kojas, tuo daugiau auksim. Kaip? Karšta. Nu, žiūrim, kiek Deividas sveria. Nu, lipk. Bam, 71 ir 9. Nu, 400 gramų galima nuo butuko atimti, tai... Jo, nu vis tiek, galim ir 900 nuimti rūbus visus, tai 71, žodžiu. Nu va, šaunuolis. Opa. Na štai, praėjo jau 10 savaičių, kai pradėjom sportuoti su Renigijum. Per šitos pastarosius 2 mėnesius išmokau labai daug. Pats pirmas dalykas, kurį aš išmokau, tai yra, kad valgyti nėra taip sunku, kaip gali atrodyti. Tai reikia prisversti ir sakyčiau, kad nulaužti tas ribas, per kurias tu valgyti yra sudėtinga pradžiai, bet kai tik tai tu prisitapysi savo skrandį, tau pasidaro valgyti ženkliai lengviau.
Tai yra, čia yra pirmas ir pagrindinis dalykas, kurio aš išmokau. O dar yra lengviau, kai turi draugą, su kuriuo galite, ta prasme, kartu sportuoti ir viens kitą papisti protą, kodėl nevalgai. Tai va, čia yra irgi didelis pliusiukas. Tai va, sakyčiau, pasiekiau nemažai, tikrai per 2 mėnesius priaugau apie 9 arba 10 kg, kažkas tokio. Dabar sveriu 71 kg maždaug. Tai yra, mes esame nufilmavę, kiek sveriu. Na taip, tai iš tiesų jaučiu, kad jaučiuosi sveikesnis. Visų pirma, kai tik tai pradėjome, aš turėjau didelės problemas su apatinė nugara, kadangi jau ilgą laiką sėdžiu ir dirbu prie kompiuterio, ta prasme, mano bakalauro studijos ir darbas, plus viskas yra prie kompo ir po 10-12 valandų per dieną sėdėti prie kompiuterio, ta prasme, nualina labai apatinę nugarą. Dabar jaučiu, kad to skausmo jau nebėra, galiu ilgiau sėdėti prie kompiuterio, visą laiką įsitiesęs ir jaučiu tikrai mažiau nuovargio ir jaučiuosi stipresnis, nekalbant jau apie mano, ta prasme, jėgos pokyčius treniruočių metu, ta prasme, svoriai padidėja nuolatos ir pratimų kokybė taipogi padidėja, reiškia rezultatai irgi geriau einasi. Tai vat, sakyčiau tiek. Ką palinkėtum naujokams žmonėms, kurie tik nori pradėti? Taip, sakyčiau, ta prasme, pagrindinis dalykas, tai mėginkit, ypač tie, kurie bando taip kaip aš priaugti svorio, mėginkit valgyti, save laužti per paskutinės jėgas galimas. Pirmą laiką bus sunku, sutinku. Aš pirmas dienas beveik vėmiau kiekvieną kartą, kai valgiau paskui, tai buvo tikrai nelengva po 6-7 kartus per dieną valgyti, bet po to tu pripranti paprasčiausiai. Tai mano palinkėjimas būtų tiesiog turėti motyvacijos ir ištvermės, ypač pirmas dienas, pirmas savaitės valgyti. Taip. Tai va. Taipogi, kaip pats jautiesi pasiekęs geresnių rezultatų? Na, ką žinau, jaučiuosi tikrai gerai. Nežinau, tikrai jaučiuosi labai gerai. Aš nežinau, ta prasme, čia yra tik tai kelionės pradžia, sakyčiau. Ta prasme, viską tęsi dar. Tikrai, ta prasme, 2 mėnesiai čia yra tikrai neilgas laiko tarpas, ta prasme. Ir aš esu labai laimingas tom, kiek aš pasiekiau per 2 mėnesius. Tai yra, aš skaitau, kad aš rezultatus pasiekiau visai neblogus, bet be abejonės... Ilgas kelias dar tik prasideda. Taip, be abejonės, taip. Kiek dabar Deividai sveri? 61 kg. Tai va, pradedam su 61 kg. Įsitemk. Nu, biceptai vis tiek yra šiek tiek tokį. Gerai, nugarą rodyk. Neįtemk dar, nieko neįtemk. Gerai, įsitemk. Pakelk, ta prasme, rankas irgi bicepsą rodyk. Aha. Gerai, liuks. Gerai, nugarą rodyk. Nu, bickas rodyk. Gerai, įsitemk. Apsisuki. Pakelk, ta prasme, rankas irgi bicepsą rodyk. Pirmą išplėti. Nu, va, bickas rodyk. Labai gerai. Ir vėl apsisuki su presu. Vėl rankas pakelk gražiai. Išplėsdamas. Nu, bicką parodyk.